Nė vienas treneris, manau, nenori žaisti pratesimų, nes jie daugiausia nervų kainuoja. Bet po to didesnis džiaugsmas. Tai šiek tiek džiaugiuosi ne už pačio žaidimo kokybę, už vyro kovingumą, kad nenuleido rankų, buvo nemažas skirtumas ir grinai tokiu kovingumu tos atkovotus kamuolius labai ryškiai laimėjom, nors nepataikėm pritaškų, bet pasirodo ne jie. Svarbus ten argumentas, kova. Džiaugiuosi už vyrus. Ketvirtam kelnyje atsiliko 16 taškų skirtumų ir baigė rungtynes 20, jūs įmetė atvaržovai 4 taškus. Kas pasikeitė būtent tada ketvirtam kelnyje? Tai taip, niekada neatmesiu, kad yra sėkmės faktorius taip pat. Kažkur varžovai suklydo, kažkur nesitikėjo, dar kažkas, bet pagrindinis faktorius galvoju, kad vyrų tas darbštumas, kad gal nepabijojom, taip agresyviau pasidengti. Anksčiau gal reikėjo tą padaryti, bet ryžomės ir dideli, pasirodo, gali toliau išeiti ir gerą davė rezultatą. Po pertraukos bandėt žaisti būtent per savo centrus. Buvo čia toks akcentas per Galdiką? Čia be abejo, mes namuose ruošiamės ir sakom, jie turėtų, kaip ir normalus žaidimas, taigi pradėkim nuo to, kas arčiausiai krepšio būna. Tai dideliem žmonėm ir mes buvom paruošę keletą dalinių, bet nebuvo tokio agresyvumo. Tai per pertrauką būtent akcentavau, neužmirškim, ką mes ruošiame žaisti. Tai kažkas gavosi, kažkas ne. Esat pasakęs, kad Derikas Lau vienas mėgstamiausių jūsų žaidėjų. Šiandien galbūt Džemaras Diksas irgi parodė, kad neprastesnis, nors ir Lau sužaidė. Taip, nebereikia man atsakyti labai teisingai. Man patinka Derikas, bet Džemaras niekiek šiandien nenusileido ir turėsiu daugiau mėgiamų žaidėjų Lietuvoje. Treneris, šiandien ir Dainių Šalingą debiutavo komandoje, patyrė žaidėjas, išleidot nuo trečiojo kelnio pradžios. Kaip jo pasirodė? Džiaugiuosi, kad turim savo komandoje Europos čempioną, jų nėra tiek daug. Ir mums labiausiai trūko. Dainis tik tai porą dienų treniruojasi, bet trūko mums tokio pasitikėjimo, užtikrintumo. Ir kada vyrai jaučia, kad yra toksai žmogus, aš galvoju, kad ateity mums bus daug didesnė nauda. O šiandien, sakysim, gal buvo daugiau moralinis tvirtumas, užtikrintumas. Taip, kad džiaugiuosi už Dainį, už vyrus.